NATO summitas yra išskirtinio mastelio logistinis renginys. Akivaizdu, kad tai nėra pasivaikščiojimas parke. Parą laiko atvyksta delegacijos. 50 plus lėktuvų. Visi vienu metu. Visa logistinė operacija, kaip kas atvyks, kaip judės. Šitas visas turi įvykti iš esmės be priekaištų. Vien tik iš susisiekimo pusės žiūrint, mes turime svarbiausią ir saugiausią šiuo metu oro uostą pasaulyje. Skirtingi lyderiai atvyko vienu metu kartu su užsienio reikalų, gynybos ministrais ir dar kariuomenių vadais. Natūralu, tokia logistinė operacija sukuria išskirtinių iššūkių. Pasakysiu vieną skaičių – 700 žmonių. Šiandien suskaičiavom, 700 žmonių dalyvauja oro uostų, oro navigacijos, antžeminio aptarnavimo visoje operacijoje. Kasdieninė tipinė orlaivio kelionė, tipinė baltą dieną. Oro uostai yra standartizuota, sunormuota ir viskas yra aišku, kur kas kaip judės, kur atsistos koks orlaivis. O čia yra viskas kitaip. Tai yra saugos dalis. Kaip ypatingai didelio dydžio orlaivis, kurio ten sparnomojus iki 80 metrų, kas yra vos ne dvigubai daugiau negu įprasta, apsisuks pas mus perone, kur jis atsistos, kaip jisai redės. Sumodeliavimas, pavyzdžiui, parodė, kad Vilniaus perone reikia pašalinti bent vieną apšvietimo stulpą. Ir tai fiziškai mes darome. Iš tikrųjų atvyks labai daug delegacijų su skirtingo tipo orlaiviais. Tai bus nemažas iššūkis suvaldyti visus rautus į du mūsų tarptautinius oro uostus. Tas pasiruošimo etapas jau prasidėjo ganėtinai senai, tačiau visi suprantam ir žinom, kad svarbius asmenis vežantis orlaiviai laikus pateikė labai jau likus nedaug laiko iki pačio renginio, todėl tie laikai, kurie jau nustatyti, gali būti pakeisti. Na ir aišku, stebina tai, kad atskrenda šešėliniai lėktuvai. Tai reiškia, kad be pagrindinio lėktuvo yra skrenda tuščias arba techninis lėktuvas, kuris galėtų išgabenti prezidentus, jeigu jiems sugestų pagrindinis lėktuvas, tai kad jie turėtų planą B. Tai tas planas B irgi dar papildomai apsunkina oro uosto operacijas. Visose oro uostose aviacijoje yra taip, kad turim užtikrinti ugniagesių tam tikrą kiekį ir čia yra tos kategorijos taip vadinamos. Tai pakelt kategoriją, tai reiškia, kad mes turime turėti daugiau pajėgumų, parengtis turi būti kitokia. Vilniaus oro uoste turim 7 kategoriją, dabar mes turėsim 9 kategoriją. Kortežai turi atsistoti irgi tam tikrą tvarką. Reikia kažkur tai, kad būtų ir procesas efektyvus. Tai radom sprendimą ir diegiame laikiną stovėjimo aikštelę perone. Darome specialią dangą tokio dydžio, kad tilptų 350 automobilių. Oro erdvės uždarimas, tai mes kalbam apie civiliniam oro eismui uždarytą tam tikrą oro erdvę. Tai joje gali skraidyti tik tai karinio oro pajėgų lėktuvai. Po visų rekomendacijų teko teisinę procedūrą įgyvendinti, tai priimti tą sprendimą uždaryti oro erdvę 30 km atstumu nuo Litexpo centro. Ir būtent tai daroma dėl saugumo sumetimų, kad galėtų būti jungtos Patriot oro gynybos sistemos. Sunkumas yra viskas sinchronizuoti tarpusavyje, ne? Todėl mes atidarome savo valdymo centrą, kuriame vienu metu dirbs visos tarnybos, kiekviena turi savo atstovą. Operacijų centre vienu metu dirba apie 30 žmonių, kurie koordinuoja skirtingas skrandis. Ir tas komandiškumas, tas susitelkimas į vieną tikslą, visų ribų pamiršimas yra, manau, esminis dalykas, kuris daro šitą renginį labai labai sėkmingu. Iššūkių yra labai daug, bet man atrodo, ką labai svarbu pabrėžti, šis renginys labai aiškiai rodo, kad Lietuva jau yra užaugusi.
yra pribrendusi prie tokių renginių ir, man atrodo, Lietuva ne kartą yra tai įrodžiusi, kad jeigu mes dirbame kartu, bendradarbiaudami, nekonkuruodami, siekdami vieno tikslo, tai tikrai Lietuva gali padaryti labai daug. Šitas įvykis būtent tai ir gerai atspindi.